PEGI 18. Turinys skirtas tik suaugusiems. Metai. Prabėgo 15 metų nuo pirmosios filmo dalies veiksmo. Mūsų valdoma personažė Amanda yra atgabenama į Sevastopolio kosminę stotį. Jos misija yra surasti Nostromo skrydžio įrašus, bei išsiaiškinti savo mamos Ellen Ripley dingimo priežastį. Tačiau nesvetingi padarai jau okupavo šią stotį. Iš pradžių itin paprasta misija pavirsta tikrų košmaru. Norėdami likti gyvi, privalėsime vaikščioti po tamsius, klaustrofobiškus kambarius, sėlinti ventiliacijos angomis ir melstis, jog jie mūsų neužuostų. Kūrėjai suprato praeityje padarytas klaidas bei teigė, jog tai bus tikras išlikimo žaidimas, kuriame ginklas jūsų neišgelbės nuo nenuspėjamų monstrų atakos. Kad ir kaip bebūtų keista, žaidimo metu sutiksime tik vienintelį ateivį, kurio negalėsime nužudyti viso žaidimo metu, todėl taktika bei sėlinimas pataps geriausiu mūsų draugu. Tačiau turimas ginklas bus gan efektyvus prieš išlikusius žmones bei androidus, kuriuos taip pat sutiksime šiame žaidime. Jeigu iki šiol visose žaidimuose priešų judėjimas buvo gan nuspėjamas, tuomet šį kartą svetimi aktyviai medžios žaidėjas savo regos, klausos ir uoslės organais. Tai reiškia, jog prisitaikys prie kiekvieno žaidėjo stiliaus ir gazdins, bei persikės vis kitais būdais, kas leis žaidėjo galvoje sukurti iliuziją, jog dabartinis kosminės stoties šeimininkas mokosi iš mūsų atliekamų veiksmų. Kitaip sakant, antrą kartą tuo pačiu būdu pasprukti greičiausiai nepavyks. Tačiau svetimo skleidžiami garsai leis žaidėjui suprasti, ar jis mus mato, girdi, ieško ar planuoja pulti. Todėl tokie nenuspėjami įvykiai žaidime jį padaro tik dar labiau įdomesniu, bei priverčia žaidėją niekados neprarasti budrumo. Kaip jau yra įprasta šios franšizės žaidimuose, mes gausime žibintą bei judesių fiksavimo sensorių, kuris leis atpažinti priešų judėjimo kryptį. Tačiau sukeliamas garsas arba skleidžiama šviesa taip pat gali atkreipti jų dėmesį į mus. Šioje dalyje mes galėsime šliaužti, bėgti, slėptis už įvairiausių objektų ar stebėti priešus per kampą. Tačiau viską teks daryti apdairiai, nes pavojus bus vos vienu žingsniu nuo mūsų. Misijų metu tyrinėdami erdvėlaivį rasime įvairiausių daiktų, kuriuos galėsime panaudoti skirtingiems prietaisams sukurti. Žaidimas leis prisijungti prie randamų kompiuterių ir kitų prietaisų, norint surinkti daugiau informacijos. O ginklų nesunaikinamas blogis pasistengs, jog gyvi iš čia neišeitume. Žaidimas pasirodo spalio 7-ąją asmeniniuose kompiuteriuose bei senosios ir dabartinės kartos konsolėse.